Gerbėsiu Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks kovo 11, tai yra ketvirtadienį. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Dievui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnių susilaikymą? Tu sielas į išganimą vedi per šventą pasniką. Bažnyčia kvies kai atgailą ir būk iš šiuo laiku su ja, parpuolę meldžiamį knipsti, nuplauk kaltes nors neverti. Piktybė mūsų neatmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk nuo šiolį nebenusidėti. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmis skubėtume, velykų išpęsti slėpinio. Trejybė gailestingoje pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Amen. Tavo ištikimieji, te šaukia iš džiaugsmo viešpatyje, žengdami į tavo namus. Tavo ištikimieji, te šaukia iš džiaugsmo viešpatyje, žengdami į tavo namus. Viešpatyje, dovdo neužmirški ir viso jo išvargto vargo. Viešpačiu jis prisiekė ir pažadėjo Jokūbo gailingajam. Į savo namus aš kojas nekelsiu, į paruoštą guolį negulsiu. Mėgoje akių neužmerksiu, bluosto nesudėsiu. Kol neparengsiu viešpačiai vietos, buvainės Jokūbo galingajam. Štai girdėjome apie ją Efratoj. Atradome laukos Juaro. Įženkime į jo buveinę, pulkime knipsi prie jo pakojo. Viešpatė, pakilk ir ateik į savo polsio vietą. Tu ir skrinė tavo galybės. Tavo kunigai teisomu te pasitaiso. Ištikimieji, te šaukia iš džiaugsmo. Tu pažadėjai Dovydui savo tarnui, savo pateptojo viešpatė, net meski. Garbė Dievui, Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Tavo ištikimieji, te šaukia iš džiaugsmo viešpatė, žengdami į tavo namus. Viešpats išsirinko Zioną, savo namais jį panūdo turėti. Viešpats išsirinko Zioną, savo namais jį panūdo turėti. Viešpats Dovydui prisiekė, neatšaukiamą pažadą davė. Vieną tavo sūnų padarysiu karalium, po tavęs jis perims viešpatystę. Jei tavo sūnus mano sandorą saugos ir bus ištikimi įsakams mano. Tai ir jų sūnus sėdėti tavo soste per amžių amžius. Nes viešpats išsirinko Zioną, savo namais jį panūdo turėti. Tai vieta, kur ilsėsios per amžius. Čia gyvensiu, nes toks mano troškimas. Gausiai palaiminsiu išteklius jo peno, vargšus pasodinsiu duoną. Teisumu jo kunigus aprengsiu, o ištikimieji džiugauti džiugaus. Jame išželdysiu Dovido galybę, parengsiu žibintą savo pateptajam. Jo priešus gėdą apvilksiu, o ant jo švities jo paties vainikas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpats išsirinko Zioną, savo namais jį panūdo turėti. Davė jam viešpats valdžią ir garbę ir karalystę, jam tarnaus visos tautos. Davė jam viešpats valdžią ir garbę ir karalystę, jam tarnaus visos tautos. Dėkojame tau viešpatė visagalis Dieve, kuris esi ir kuris buvai. Kad pasimėjai savo didžiąją valandą ir ėmėjai viešpatauti. Tautos iširto, tačiau atėjo tavo rūstybės laikas, metas teisti mirusius. Ir atsilyginti savo pranašams, tarnams ir šventiesiems, ir visiems mažiems ir dideliems, bijantiems tavojo vardo. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas, galybė, karalystė ir jo mesijo valdžia. Nes išmesto mūsų brolio kaldintojas, skundės jos mūsų Dievui, dieną ir naktį. Bet jie vienėlių krauju jį nugalėjo ir savo liūdėjimo žodžiais. Jie nebrangino savo gyvybės, pasiryžė mirti. Todėl džiugokite dangus bei jų gyventojai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Davė jam viešpas valdžią ir garbę ir karalystę. Jam tarnaus visus tautus. Būkite klusnus Dievui. Priešinkitės velniui ir jis bėgs nuo jūsų. Artinkitės prie Dievo ir jis artinsis prie jūsų. Nusimazgokite rankas, nusidėjėliai.
Visi valykite širdis, visi blaškantieji. Visi žeminkite prieš viešpatį, tai jis jūs išaukštins. Maldauju viešpatį, pasigailėk manęs. Maldauju viešpatį, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Maldauju viešpatį, pasigailėk manęs. Viena moteris iš minios garsiai sušuko. Palaimintos įščios, kurios tave nešiojo, ir krūtis, kuriai žindėjai. O Jėzus atsiliepė. Dar labiau palaiminti tie, kurie klauso Dievo žodį ir jo laikosi. Viena moteris iš minios garsiai sušuko. Palaimintos įščios, kurios tave nešiojo, ir krūtis, kuriai žindėjai. O Jėzus atsiliepė. Dar labiau palaiminti tie, kurie klauso Dievo žodį ir jo laikosi. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankį tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visa galis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viena moteris iš minios garsiai sušuko. Palaimintos įščios, kurios tave nešiojo. Ir krūtis, kuriai žindėjai, o Jėzus atsiliepė. Dar labiau palaiminti tie, kurie klauso Dievo žodžio ir jo laikosi. Viešpats Kristus davė mums naują įsakymą – vienas kitą mylėti. Nuolatos jį melskime. Viešpatie, įžiep mumise daugiau meilės. Viešpatie, įžiep mumise daugiau meilės. Gerasis mokytau, išmokyk mus tave mylėti, kad patarnaudami savo broliams ir seserims tarnautume tau. Viešpatie, įžiep mumise daugiau meilės. Ant kryžiaus tu prašei Tėvą atleisti savo kankintojams. Padėk mums mylėti savo priešus ir melstis už persekiotojus. Viešpatie, įžiep mumise daugiau meilės. Savo kūną ir kraujo slėpinį stiprink mūsų meilę, ištvermę ir pasitikėjimą. Pakelk silpnuosius, guosk liūdinčius, teik vilties mirštantiesiems. Viešpatie, įžiep mumise daugiau meilės. Pasaulio šviesa, tu atvėrei neregio akis, kad šis nusiprausė Siloemo tvenkinyje, apšvies katechumenus, krikštų ir gyvybę teikiančių žodžių. Viešpatie, įžiep mumise daugiau meilės. Džiugink mirusius savo amžinosios meilės pilnatvę ir mus priimk į savo išrinktųjų gretas. Viešpatie, įžiep mumise daugiau meilės. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, įžiep mumise daugiau meilės. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Nuolankiai tave, didis Dieve, maldavime, leisk kuo geriau pasiruošti artėjančiai mūsų išganimo šventei, kad deramai išvestume velykų slėpinį. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdama Dievu su tavimi šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mūsų palaimina, te saugo nuo visokio blogo, ateina vidiniam žinai gyvenimą. Amen. Dėkuojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.